Sí. Ah, tú. Jo, aš pastoviu už metu. Bet kol kas vieną nepagavau dar vienas. Noris vieną kokią nors mažytę pasigauti ir tiek. Praktiškai visas duobes jau praėjau, kiek čia gaudžiu su ant tokio lūgų. Kol kas sėkmės nėra. Bet, gal bus. Taip norisi aplamai, nors su vienu kažkokiu trofu atsidaryti šitągi Yama. Dėl ne viena trofu, ko nėra. Sveikas jūs tai, sveikas. Aš šiek tiek pasikabino vieną. Ką taigi pagavai? Lauga 16 kilų. Nu, nice. Ten gal apačia pagavėta 4,5 dubiai. Ar 5,5, o čia ką, kur jie gaudo dabar. Paskui karmačio gaudė. Su pusė. Na, aišku. Jo, man atrodo, aš jį baigiu ten. Sėdėjau kelias valandas, bet nieko gero. Jei, supratau, tu. Šiandien su trims patas, jei. Kardinalų ir roketų gaudai? Ne, čia nais va... Veksiliaras su roketu. Nes vakar buvau susirinkęs 22 kg setupą su stilnes, viską, tai pasigėbinau samoną, tai už salos, tai už jie ragas. Su 20 kg ten tampiausio pusę valandas, tai čia galvoju, na, tikrai taip nebus, tai iš karto rimtesnė įrengam iškelį tūkšt ir rami galvo. Nesipėm galvos tokias ir pareina, o geras, žiūrėkštum, man kas čia bus. Nu, nešk. Nu, davai, ir jis pula. Ne, taip nebadėčiau. Kažkas labai mažiuko. Burba tas kasgi daugiau. Zazam.
Burbotas, burbotas. Jau kiek suprantu, tai čia bus tos kalūgos irgi 500 kg trofai. Jo, tikiu. Bet čia va, ešerį trofą pasigaut bus, tai čia bus reikalų. Jau mažai, mažai ešerių. Ir visą laiką, kiek čia gaudo, to jam, tai gal tris kokius ešerius pagauti. Jo. Gerai pastebėta. Nu, esi dar vienas burbotas. Panašu, kad į burbotą. Jo, kad daugiau bus. O gal taip, kaip daužo čia. Kas daugiau? Jei ne burbotas. Pats Heizy gaudai tu. O tu Justas irgi pagaudai. Na, aišku, aišku. Belkiauji. Galvos neišraudžia tau, ta valtis. Aš ten irgi vakar bandžiau eiti su tais eršketais, bet tai ne kažką, ne kažką. Daugiau sezano prigaudžiu negu tų pačių eršketų. Na, aišku, aišku. Pamūkai, ne? Naktį. Jo, mačiau, kad pasigavo. Jo, mačiau. Normaliai ten palūpo per ten 5-6, kiek pagavęs per 4 ar 5 valandas.
po 3 kg kimba. Ne, aš jau spjaučiu tokį reikalą, dinkiu iš tenais. Asmeniškai pats. Galbaito gadinimas ant tokių. Nežinau, ką gaudyti. Nebandai šamų? Achtubai tikrinti. Achtuba ar sūrai po šito, ar kaip padarė visi tą kažkokį fokusą populiaciją. Nes kažkas tai tikrai turi kažkur atsigavęs būti. Kažkokia žuvis. Ir kažkur tais. Aišku, Amberis eina dabar, kiek mačiau irgi vaka. Amberis bėras. Bet tai Amberis jau iki gyvo kaulo užnysęs. O, kažkas su. Ir vaistelis 17 kilų. Tu po neprisėjo šamams. A, nu, aš tada. O, šiaip jau ką geriausias pasitaręs turi susirinkęs tokius etupus. Ir kai esu dviem feikiniam tagaram. Ta prasme, feikiniam tagaram. A, 23 kilo tas mažytės. Nu jo, tada. Jo, supratau, supratau. Sako, feikiniam tagaram. Aš galvoju, kas čia per feikinės tagaras dabar, žinai. Vis dar labai noriu išbandyti tas kitas. Juodas rytas jos, Megaras, Megaras, Melgūras, kaip jis vadinasi. Tos 26,5 kg kuro. Taip norėčiau išbandyti, bet šitame kaudi nelabai man reikia iš tikrųjų. Kur didesnė žuvis? Šią vakar buvau, tu blembački taip gražiai ėjo.
O iš obdelikų niekas negali nepastebėti, kas kokia obdeliko eina. Sveikas, mintis, sveikas. A, vakar tasgi salmonas pulina man. 20 kg, 21 kg beveik. Ant 22 kg setupo. Nu kaip jis manęs išspulinti spulina ir ten už salos sustrygia tam gale atinti kampe, ne? Kažko užtrukau, kol įsitraukiu. Nes jisai jau pagal valas čia buvo šitoj vietai kažkur, toj vietoj jau užvaręs, žinai, nei vieną pusę, nei kitą pusę negali išlupti. To tiesiog. Bet žinai, kas man buvo blogai, kad man valavo žai vakar buvo. Aš ten vienu žodžiu traukiausi ant to paskutinio, ten raudonas vienu žodžiu buvo, ten gal su 5 m valavo žai, žaidžiau paskutiniais. Tai tokia, žinai, rizika buvo, sakau, apdrukti ant trofas, ar ką, žinai. Bet kaip išėjo iš salos, kaip įsitempė už salos, praėjo ten, kaip nežinau, ant mėlių. Be problemų jokių visai. Tai dabar biškelė va rimtesnį susirinkau, tai dabar neįspūlins be šansų. Jo, tas pats ir pas mano va. Ir ten pas mane tas stilnesas buvo pavargęs jau irgi nemažai. Jeigu pasižiūrėsi, ten friction breakas viskas, tai kiek suėsta, tai žinai. Nieko nenastabaus, kad man taip daužė mane ten nesveikai. Visio. Na, aš esu vėl rūsą pagavo. Nu, kažką meina rūsą žiūrėti. Geizė, kažką meina. Ne, tas ir yra. Taip jau būna. O, hello. Mails. Jo, vakar jie mane ten nervino iš tikrųjų žiauriai tie valdai. Tas koks šeiferis kapoja kaip reikalas.
Nukas, mažiukas, nukas. Nieko, kai pradės kažkas susisada normaliai, meškiukas pasakys greitai, jis juos suranda kaip reikalas. Galime eiti padaužyti sezamų, pasigauti pagaliau gal mėlyną, o ne trūkumus eilinis. Žinai, su tokia laime tai čia žinai. Nu, tas irgi. Sezančiai išlipo. Dar nepasigavęs tu trofo? Sveikas, tėtuks. Sveikas, sveikas. Didžiausias 20 kg. A, matai kaip. Tai palauk, atsiriši vieną, tai bus ten nedaug. Jie kaip karosai kūno pradeda po 2-3 per naktį paimi. Aišku, žinai, pirmą pasigauti tai reikia pirmą pasigauti, paskui palengvėja greit iškart. O man aš tau kada čia paskutinį kai pagavau buvo trūkumas, kur tu susanai. Nu. Trūkumas toks nedidelis. Bet taip kelis kartus taip pat. Iki pusės kilogramo trūkumas. Ne, kas kažkur kitur reikės šauti. Bandykite spotą. Nes čia jau lietokai. Nu, kur dar nebuvo, kur dar nebandęs. Lem gal bandyti čia tarp tų salų, neatsilau dar tų dviejų gylių. 3,5, 5,5 čia kažkur per vidurį. Dar nebandžiau.
Kaip į tą pusę vargina, ne? Bandyti. Vien prastą gal ir bus viskas. Galime smesti, žiūrėti. Jeigu ne per tolimus. A, gerai, bus prastas. Žinai, kažką tai padarys. Nu, taip. Kol kas nieko gero, nieko gudro. Aš tai per spotus lakstau, tai ieškau kažkokį tokį spotą, žinai. Kol naujas mapas reikia susižinoti kur kas ir kokam. Šiaip. Geriausiai buvo vakar, ko gero. Ten vakar ką tik buvau tam spotė prie tos salos. Na, kiti buvo, bet šiandien, va, ragas, ragas. Ne, man atrodo, dar esu matęs kažkur, kad gaudė hebras su zanderinį lioro. O ne, nesu. Pažiūrėsim, blogiausias, ar ne? Pabandymai. Gal džikstepas normaliai jausi bent jau. Reikia normalų kablių žetimą. Taip, to bandom. Kas čia bus? Kas čia tokia bus? Rimtai. Zaraza. Bet jo, va, džikstepas gaunasi. Reikia dar atitaikyti greitį su juo.
Na, ką aš čia tokio turėsiu? Pirmas. Čia mūsų samanas. Sveikas, sveikas, dėdė. Sveikas, gyvas. Kapūnas. Nu toks ir kliovas, žinai. Svarbu, kad šios kimba ir viskas. Užtenka daug maž. Bet va su šito lioru va visą laiką džikstepas yra. Geras. Nieko aš pagarbu ką tik. Nice, nice. Ja, aš man dar šiandien išeiginę antrą paskutinę. Paskui keturias dirbu, tada dvi savaitės laisvas. O tada tai bus. Jo, šitas lioras va džikste palaiko. Gerai, viskas aišku, tą žinosim. Nu, kodėl ne frierai? Kaip ir laikas būtų, sakyčiau. Pasiėmė atostogas, kad tik ant tą upės sezoną atidarymą, tai žinai. Tai bus anupė sėdėsiu tada. Savaitę tai kaip minimum anupė sėdėsiu. Dabar atsidarys upės, karpiai bus išneršę, kad galmėsiu, bet dar rimtai pasidėt pažvėjoti. Varysiu už sorį gaudyt, šapalų, šamų, erškėtų, spiningų lydekos, upėtakiai. Kol kas salmonų nėra pas mus, jie išėjo atgal į jūrą. Tai va, vėlai žiemą ant kalėdų samonai grįžta į upės irgi. Greilingų irgi ten irgi hebra gaudama, čia ten greilingų, kus reikės kada pamatyti irgi. Smagiai tokia, žinai, žvejyba. Jo, iš karto jo, įdomu. Yra čia viena tokia atkarpa pas mūsų. Blem, aš sėčiau nuo manęs gal per gerą kokią valandą laiką kelio nuo manęs. Ir ne per toliausiai, žinai, kaip ten 30 mylių kokių, 40 mylių. Ir atkarpa yra, kur ten šamai, ne šamai tiegi. Nu, ir šamų yra, bet daugiausiai terškėti laikosi. Ir čia, žinai. Reiks bandyti, bandyti. Dar nesu erškėtą pagavęs gyvenime, tai norisi kažkaip ties. Norisi vieną kažkokį tai įsitraukti.
De kur čionais? O dabar ant spiningos ties? Taigi, smešiu. Na, žiūrėk, masėto pasaksai. Nes jau nusifonint kažkaip tais neverta. Čia tai gal dar įgalino ant 22 kg seto pasidaryti, žinai. Čia nėra kur jam įspūlinti, nėra kur užstrikti. O kai vakar man buvo 22 kg seto padaręs, buvo, va čia už salos užstrigio man ragas buvo 20 kg salmonų. Nėra iška. Nu, meškiau buvai, prie balkai. Dėtos rezultatas nieko visiškai nepagavo. Kelia šeriukų prisidėjimų prie tos ir viskas. Nu ja. Nu ja, būna, būna. Nieko. Paieškosi, ieškosi, kol susirasi kažką tais. Ketvirta žvejyba šiame. Ne, jis nemokas. Jam dar ne tas galvoj žvejyba. Kol kas dar net ir neimčiau šio žvejyba. Ten daugiau būtų mandagiau, ten laikymos aplink, kur nu ten aplink suspegus jo, negu žvejojant. Tas Lietuva man ir nepatinka, tai kaip privačias valas, kaip padarai, ten nieko neprieisi praktiškai. Ar nebent tik su valtim kokia nors ir tai klausimą dažnai. Ir pas man kažkur namuose Lietuvoje ten ta ufimka mėtasi dviejų vietų, rusiška. Guminė valtis, tai bliam, prisimink, kaip aš save varinėdavau su apie ežeros. Taip, mėjas 8,1 metrą per sekundę. Jamai. Gerai, bandom kažką kitą. Geras dalykas, filmkas. Man patikdavo. Lengva, ne per sunkiausia, valtelė, vietas daug. Nu jo.
Jo, karščiai pastovi būna tokiam atstumui. Jeigu dar kokia duobė gilesnė, tai ten ir sėdi. Zarazas. Nu jo, tikiu. O gerai, kad pasakėjai, blemba, aš visai užmiršau apie linų žvejybą šiem metam. Irgi norėčiau kažkaip nori kažką pagaudyti. Gal reikės kažką pasieškot. Jau kad man klubėt nes yra tų linų irgi nemažai hebra pritraukė gražių viską. Kaip ir labai daug informacijos nėra apie ezrą. Nu ir kala čia tas vėjas. Nieko gero, čia irgi jums potė žiūrė. Nu ką, gal reikia į 107 pasidėti normaliai, ten gal kažkas pasigaus. Kodėl gi ne? Jeigu yra proga, tai naudotis reikia. Tai taip. Paskutinėsiu. Daug trolių viena šiandien pagal 7,8. A, nu aišku. Šiandien irgi vienas įtraukė tokį ten irgi šiam salmoną. Palei trofą. Gal pats įstosiu vieną vietą ir bandysiu kažką 107 gal pasigaus kažkas bent jau kažkokį trofuką. Tai čia su jam 4 minutės į 22 žuvus, tai čia žiauru žiauru mylis. Nu, bandom taip pat to, kas bus ar bus.
Blogiau tikrai nebus. Nėra. Ką tu mėšiu, mes pats jungtis, nesijungsi dar į game. Kokia beluga. Kokia. Okay. 890 kilų. Mes jau bandysiu silveriuką pasigauti, ne? Pagal nuotaikas, sakė. Nu, ja. Čia jau dar kokią gerą valandą pasėdėsiu irgi. Tada fakai reikės. Tada vakare gal reiks prisijungti pasėdėti, biškelį pasėdėti. Dar plauksime, kaip manyčiai grįš šiandieną. Jeigu grįš anksčiau, gal išvarysiu vėl dar pažiūrėt kur nors. Nu tai tada nesivilčiai ten silverė sėdėdinai.
Vėliau, kol kažkur reikės ir ten kokių karvių pastatyti, ar kažkas tokio blemočkės vėliau. Nes jau čia visą laiką jamai, čia sėdžiu kitaip, kai grįžau į gėjimą. Praktiškai ten porą kartų ant silverio buvau nuėjęs pasidėti. Kažką gal reikės pasikeisti. Nežinau, kodėl mes tai šitie juose nežvejojam. Nu va, viskas aišku, ne? Taip jau būna, ką padarysi, žinai. Da, dabar bandom šitą. Tuštuma. Tu ateisi, Ingrid. Padarysiu kavos aš. Nu, grįžau. Ką čia ją turim? Midweek tournament.
Nu, aišku, aišku. Bet tai gal tenais daugiau tos žuvies yra, žinai. Nu, nėra taip lengva pagauti, bet gal tik žuvies daugiau yra. Rimtesnės. Negali būti toks variantas, jeigu kas mažai žvejoja. Nu, kur ten mažiau žuvies, kas ten, žinai. Nepasakyčiau, kad mažiau. Ar daugiau. Gal daugiau, ta prasme, brakonierių sėdi. Hello. Donuts rūfas koksai. Nice. Taip, čia tu šemikas. Neužaugam eilinis. Jo, čia naktinė per nebus jaučiu. Naktelė bus tyli. Jokšai karo sakrykime. Yra gandu, kad tarp yra kariai pralaimėjo. Nu, blem, ar žinai? Laiko reikia investuoti, ar tai žinai sužinotum. Nereikia daug laiko praleisti. Nesužinot, kur jie sėdi, ant ko jie ima ar panašiai, jeigu jie ten yra. Žinai, su viena žvejyba ar dviem žvejybom tenais tikrai nieko nepadarysi, žinai. Ten praktiškai to viską reikia visą sezoną ten, žinai. Kiekvieną kartą ten prasidėti pražvejoti. Aš čia kažką norėjau pabandyti, kažką norėjau pabandyti. Sveikas, ponai, sveikas, sveikas. Sveikas, gyvas. Norėjau šitą pasilėsti. Ką tu? Ką pats? Nu jo, nice, tokie tu dažnai. Jo, ten tai jeigu karpi yra, tai ten žinok, verta ir bandyti. Aišku, ten laiko tau kitų irgi. Užims ir visa kita, bet jei pasigausi, tai pasigausi. Nu, negaliu pasakyti, kad labai įspūdinga, žinok. Pakalnė. Bet įspūdingas, to tikrai negaliu pasakyti. Kol kas nieko rimto. Reikės galvoti kažką kitą, reikės pabandyti pagauti.
Dar ką čia dar iki kokių šešių pasėdėsiu, va, dar valandykė laiko. Dabar įsia faka, paskui buvau vakarė gal prisijungsiu. Pasėdėt porą trejetą valandų. Nu, visai čia nenori žiūrėti. Naktelė tokia durna. O kada tu baigėsi mokykla? Nu, žiauri, visai tik nieko. Nu, rytinis liovas gal kažkas atsidarys. Reikia tikėtis. Va. 23. Tai tarp dvi praktiškai birželis, ne? Ir praktiškai visas birželis.
Jau matyti tavo bliutą, vis video surinko virš 1K. Ne, nemačiau, žinau, nežiūrėjau iš tikrųjų. Ne, nemačiau jo. O kuris ten yra, man atrodo, du bliutagai mano įdėti. Du komunai. Jei gerai pamenu. Ne. Pas mus jau pusė pamokų laisvos. Nu, aišku, aišku. Чем сам? Никогда ее. Ну, įdomu čia. Tu atėjai skirti, nu, sūnui. Ar pats padarysiu greitai? Grįžau. Ir dabar.
Nu, pirmas silveris išlenda pas tave. Ką čia, tas irgi spudas mirė jau, štoli. Ką čia dar užmetus šitą gauklį? Šiai. Ai, jie matau dabar. Jie akimėdžiai skrinčiota. Nu, nice, ką padarysi, nice. Nu, kažkas iš karto paėmė. Iš karto kažkas paėmė. Mekas. Šim samanim. Nu, šiaip sudaužo žuselius dabar. Pagauna vieną, kitą, pagauna, pagauna, patruputuką. Nu, Haris irgi prisijungia, matau. Misteris Harijus. Laukiau savaitėlį. Tikė, tikė, tikė. Sveikas, Atona, sveikas, sveikas. Ja, aš irgi va, šiandien va, išeiginė paskutinė, tada keturias dirbu, tada dvi savaitės laisvas bus, va tada, tai jau galimės varyti pažiūrėti normaliai. Galimės varyti normaliai paribakinti. Ypač, kai ūkas dar atsidaro. Nuo 16. Žinau, kur bus 16, 17, 18 dienom. Visokias keimo 8 valandas anupės. Palupt. Ir sėdėm, laukiam. Usorių gerų kokį nors. Usorių šapalų. Gal koks karpis dar užėjai sezanas.
Tu ateisi, aš greitai. Nu, grįžau. Nu, jo, čia žuvis sumažėjo. Ir taip rimtai sumažėjo. Na jo, mailiukai kapuojam. Niekakų turiu daugiau nėra. Kur jau čiukis, iš kur kitur reikia šiaušti, iš čia irgi toks spotas jau. Kažkoks tai numiręs, numiręs, numiręs.
Keisti jau čia. Iš kur kitur varyti? Bandyti kažką kitą pasigauti. Svaigžta. Kur dar čia nori smagyti? Sveikas grįžęs, sveikas grįžęs. Nuvaryčiau, jau visą kampą nuvarysiu pabandyti. Aš dar pusę valanduką turiu. Na, jau šitą viršų dar pabandysiu ir bus viskas. Šiandieną. Iki 12, iki 12 atsidėti. Vakarinį įsekliovą. Reikės padaryti vakarienę šeiminai ir paskui vakarį gal prisimsiu. Dar nežinau kur ir ką. Gal karpį norit reikės pagauti kokiu? Jambrė ar kažkas tokio. Nes jau ši čia biškelį erzina. Jo, rytoj darbą jau į naktį jo. Tai rytoj bus irgi, dar streamas bus rytoj. Irgi, kad nežinau, kokiu metu. Ričiausiai tokiu pačiu metu irgi porą valandų pasijungsiu. Dar žiūrėsiu, kaip išeis mane tuo su to laiku. Iš tikrųjų. Jeigu biškelį daugiau laisvą laiką turėsiu, gal ir ilgesnės bus streamas. Gal biškelį anksčiau padarysiu. Okay. Nieko, nieko. Žiūrėk, čia gali irgi tuščia, nifiga. Mano blebaškį reikia blizgą pakeis, pamatyti. Į tą blizgutį uždėti. Jau pasiėmė už makylas šiandien šį. Jau namuose, va, daug sakau. Bušavoja kitam kambarį. Šiandien jau buvo pirmą dieną mokyklai. Po to stogo. Ir dabar kas jam dar sekančią 6 savaitės į mokyklą ir bus laisvas dar. Vasarai.
Nu jo. Tai čia Anglose tai iš viso vaikai, nu, to vasaras praktiškai neturi to, žinai, atostogų grinai. Gal keturias ar penkias, nu, kas. Jie baigs sausio. Aplauk, ne sausio, kada čia lauk. July, kas čia yra July, blam, šis lietuškiai. Apie 20 kažkas tokį jam baigėsi. Jie turi kiek čia 5 savaites grubiai iki mokyklos. Liepa. O, tai nenurodyti. Jie turi va. Iki galo, sakykime, tos liepos, ar ne? Dar į mokyklą eina dar. Kas jam dar čia lieka dar kokias 6 savaites į mokyklą eiti, kad atostogas prasidės. A, tai čia nenastabu, kodėl čia taip nekimba. Taigi buvo resetas vakar, ne? Ne vakar, bet užvakar. Sekmadienio naktį. Viskas aišku, čia spotai gali keistis. Viskas aišku, kam jis mėgė. Reikia parduoti žuveliukus. Reikės tada vakarienę padaryti. Ir tada matysim, ką vėliau darysim vakare. Ar darysime, darysime, prisijungsime, prisijungsime, žinoma. Na, aš mėgstu. Ja, mėgstu, mėgstu, man patinka daryti. Dažniausiai šiaip ir darau, aš paskui, jeigu kažkas daryti vakarienę, kažkas tokia, tai dažniausiai ir aš pats ir darau.
Maniškiai, na, greičiau padaryti kažką, greičiau, teple, ir viskas gerai. Nė, man tai taip neina. Reikės dabar va, užmest meškeres ant kokio reškėto faką palikti, per kolonkes paleidus ir tada daryti kažką tai susitvarkyti. Ir girsiu, kad paėmė, tada išsitrauksiu. Pasižiūrim, kas čia per 1,5 valandos. 200 gal bus, tikėkimės. 283. Sveikas, sveikas, Adida. Sveikas, sveikas. O, ten valdai jada viską. Jė, tai jo, aš vakar pasidėjau. Ką čia turim? Purbota. Tai galima stumti. Ir kas daugiau, kas daugiau, kas daugiau. Nieko gerą daugiau nėra. Nieko gerą daugiau nėra. Va, dabar prie pūdų pas save sėdžiu. O, nice, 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 nice. Ir ką gaudai? Ką gaudai? Nu? Gaudau, kas kimba. O, tai ką jau pagavai tokią? Kažką pagavai, dar nieko. Gerai, gal kol kas tada. Davai, davai. Miškiukas. Tai ką ten game'e surašysime, jeigu dar būsiu aš. Nežinau ką ten. Greičiausiai dabar afk eisiu, paskui jau vėliau prisijungsiu vėl. Amuras užkibo 3 kg. O, nice, nice, nice. Neblogai, neblogai. Nice, nice. Negaliu pasakyti. Na ką, gerai, Hebrį, tada. Dėkui, dėkui, už jūsų laiką. Sorry, sudėda, kad jau taip greitai pabėgo. Nes jau vis tiek jau baiginėjau. Varau laiką kažką. Vakarinę iki padaryti, visą kitą namuose apsargiai biškelį. Ir vėliau gal prisijungsiu prie ocean fishingą. Tik nežinau, prisijungsiu ar ne. Kol kas, jo, rytoj, tai rytoj bus jo. Jeigu ką schedule'o pasatysiu, tai pasme, matysi ant YouTube'o kanalą. Kuriai valandai nusakytas schedule'os. Tai tau provažinai. Jo. Nu ką, gerai, kol kas, dėkui, dėkui. Ir viso.